Yeah.
Akis blizgančios plačios, gerklė kaip vargonai,
Ось я дам їм ставало. Юзилко! Не бійотесь, не бійотесь. Перадам та вилки рано. Не бійотесь. Ти ніний. Ти кажу, салон, аслан побарсідаво в
viską išskalbdavo, kaip sakė, o jeigu troboje buvo mergų, tai pakabindavo ir iškarpydavo iš popieriaus tokias baltas, gražias pirankutes. Tai būdavo labai gražu. Visa lentyna išklodavo taip pat baltų popierių ir pakarpydavo karpiniais gražiai. Atnaujindavo būdavo ir kampinukė. Taigi ruošdavo taip pat visi. Mūsų dieną negalima siūti. O kodėl? O taip pat, nes gyvuliai siūkite. Pulti, malkas skaldyti. Netikėta, kad triukšmingi darbai sukels ateinančius vasaros audrą. O tu saldus pakenks patėliams, slovesiams, žmonėms, gyvuliams. Nevalia buvo labai bijota palikti troboje nesuverstą puodelį. Todėl, kad į tą puodelį galėjo prispjaudyti laumį. Ar įsileisti gimtosios dvasios? Ir jau kūčių dieną tai vengdavo leisti į ilgas keliones. Taigi bijoju, kad susitiks besiblaškančias mirusiųjų dvasią. Taigi man, neišvengdavo visiems blogų. Induotėje buvo susijęsų, kūčių vakarienės ruošimo. Kaimyną kūčių dieną taip pat nelankydavo. Jeigu jau ateidavo, tai jau labai pagreikavo. O jei įsvertimą gryčią užeidavo svetimą moterį, tai reiškia, kad sekančiais metais avys ves avytės. O jeigu vyriškis užeidavo svetimą, tai reiškia, kad gyvuliai visus metus bet tik vyriškos lyties palikuonės vardas. O apsilankymas žmogaus kūčių dieną, tai buvo ženklas, kad bus geras bičių spiečius. Ir tą dieną iš viso nepradėdavo jokio svarbesnio darbo. Tik kad privaloma tą dieną padaryti. Vyrų pareiga tada būdavo parūpinti malkų, pašerti gyvulius, kiemą sutvarkyti, na be abejo, iškūrenti pirtį gerai. Ta diena labiau kaip niekas. Pašerdavo, palesindavo gyvulius, paukščius, o išėję iš tvarto ir uždarę duris, net peržegnodavo. Pat kai būdavo senoliai. Oi, daug reikėjom, daug reikėjom, nes jau kiekiai pradėlėte vis Tai dabar belikęs prisiminimas, kad
kėlius. Teisingai, kėlius raudonas, spanguolinis. O baltas, o svarbiausia būdavo tai baltas atminėlis. Galo būdavo pakrėsta šieno. Ir žmonės iš to šieno arba iš pakratų būdavo. Taip, kultūras daug daugiausia grūdų. Tokie vai geriausia užderėti. Thank you.
Pamažu degu ir dirbu.
buvo taip tylu, kad girdėjosi, kaip jos kalbasi. Esu ramybė. Žmonės nemoka mane įvertinti. Nematau nieko kita, tik užgesti. Aš esu tikėjimas. Deja, aš niekam nereikalinga. Žmonės nenori nieko apie mane žinoti. Todėl nėra prasmės man džiaugtis. Aš esu meilės. Nebeturiu jėgų daugiau dirbti. Žmonės manęs nevertina ir nesupranta. Jie neskenčia tų, kurie juos myli labiausiai. Savo artimųjų. Neužgesta jūsų širdyse. Viltis. Ir kiekvienas mūsų, kaip tas vaikas, tegūnė įrankis savo viltimi, galintis užgesti tikėjimą, ramybę ir meilę. Thank you.
išsigandimą.